na ką? Na ką gi, su jumis sveikinasi L2 Respublik ir... Dovi. Respublik. L-I-C-K. Mes šiandien susitinkam kelintam sezonė. Trečią, ketvirtą. Penktam. Pa, ar šiaip rimtai kelintas sezonas? Jezu. Ketvirtam. Ketvirti metai šalies. Dovi, L2 Respublik. Šiandien kovosim dėl Hesburgerio... Medalio. Komplekto. Ir šiandien mes žaisime naminį krepšinį namų sąlygom. Žinoma, mums padės ir mūsų generalinis remėjas Bauski Karabauski. Taisyklės yra kokios, Dovidai? Mesti ir mesti. Bauski Karabauski. Taisyklės labai paprastos. Turim 5 potus. Jeigu prameti 5 metimus, išgeri generalinio remėjo Bauski Karabauski gėrimą. O tas, kas pataiko, pamatysit, kas bus tas, kas pataiko. Turi 5 metimus. Ir... Loser! Penktas metimas ir yra. Bauski, Karabauski. Oba. Palaiko, palaiko, kebru. O! Ja, vagrybis geri. Prastas pasirodymas iš tiesų. Na ir ką, pratesam. Oba! Valia! Man labai karšta, ačiū, ačiū. Paskutinis? Jo. Surimkitas. Jeigu neįmeti per 5 kartus, žinai kas tas laukia? Aš jau taip galiu sudėti. Ar ką, turime pirmąjį pralaimėjusį? Pirmieji pralaimėjimą. Nukryžiuosiu. Tas nejautas. Nukryžiavimas. Ai, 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 ai. Nukryžiuokit. Bada, vapo. Blia, apsivo. Antras rounds, tikrai nešilta. Blėda! Eik tu na čia taip sunku. Jis už vietą. Aš žinai ką, aš jau taip galiu sėdėt. Tai čilis. Tu eis padalinė, tai viskas naudas vaikas. Man nereikia. Na ir tai yra viskas. Čia per greitas. Back to back. Ai, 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 ai. Kad tau neskauda. Ai, eik tu na. Paki. Ai, eik tu na. Viskas, viskas. Viskas, ne. Ai. Nu. Tęsim? Tęsim kovą. Tęsim. Laidą pristato... Hagis. Blamba. Čia reikia dar supra... Jau šitinis. Išgerkite, ponas. Bauski, Karabauski. Žiūrėk, 3 metimų, sakau, užteks. Tu pažiūrė, koksai Bauski. Dar du liko. Blė! Ne, klač. Blė! Išjauk į šviesą! Nesidžiok, aš dar galiu mest. Aš nenoriu elektrošoką. Tu turi per pirmąjį mestę. Tu moku tai klausyti. Eina, eina. Geriau? Kodėl? Blė, ger. Kodėl? Prametė visus šiulis. Maniotis. Ant kaklo to dėsim. Ateik, ateik. Bet nežiūri, girdi. Nu tai ne, ne. Agirdi, Dovidai. Mes galim susitarti dar. Agirdi, davai. Lėm. Davai, nes stipriai. Palim. Kojytės.
Eik tu šiek, tai, man jau dabar traukia. Ne, tai pala, kur čia yra maždaug pasakyti, kur. Čia ir čia. Ai, čia po vieną. Sumaišiai. Ai, ai, tu na... Ai, ai. Baik, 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 kas... Ai, ai. Gerai užtaka. Tapa. Du vienas. Du vienas. Kieno naudai? Mano. Kario naudai. Round 4. Fight! O. Čia bus sunku. Buvo. Čia yra pizdėts. Rimtai? Nebuvo? Gani! Api pisa. Tas... Mission failed. We'll go next time. Rimtai? Ne, nerimtai. Nerimtai. Teikite, ponas. Teikite. Pats paaiškinkite. Bauski, karbauski. Bauski, karabauski. Aaaa! O, jopti man. Kas čia per daktikus? O, reiktina. Padu. Čia aš iš karto tau. Oj, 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 oj. Bauski, bauski dį. Uždengia tą lėdai. Nebuvo. Nebuvo. Bet ant lanko, ne? Jo. Man atrodo, šitą pralaimėsiu. Mission failed. We'll go next time. Davai! Davai! Oj, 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 oj. Jisai meta ir nepataiko. Na ir ką? Kraujas taip subėga. O jezu. Čia neįmanoma. Prašau pataikyk, man jau atsibodo, aš žinau, ką aš to žinau. Badys. Duokit pataikyt. Duokit pataikyt. Prašau, pataikyk, man jau, žinok, negero lankstytis. Žiūri! Day 2. Aš tau. Tau. Ir aš turiu pasakyti svarbų dalyką tau. Kokį? Kokį? Padu! Ką tu gali? Eik tu nau. Wait, wait, wait. Čia geriausias kardio per mano paskutinius porą metų. Žinai ką, tu buvai pataikęs ir aš sakiau, kad ne, ir man tas nieko nesakė. Ne. Eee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 e
Dabar tu man padavinėjai. Na, čia yra pain. Kažkur pajudina laidus. Pašol, na. Buok, na. Dabu man padavinėjai. Pašol, na. Šiuk iš vėsą. Ne, iš un. Aš nebegaliu. Kokį parinkai tu čia pajodus. Padavinėk, na. Nematau nieko. Jei man tu su p***o akiniu nereiktų taisytis, bl***. Ačkarikas. Bl***, sugalvoju tokią nesąmonę, bl***. Žytum. Duo. Įmesk. Jop, tvoja. Bl***, tu gali pamės. Įmesk. Šmok mes, bl***. Paskutinis raundas dėl ketvirtojo sezono Hesburgerio laimėtojo. Paduo! Keturi? Iš... Ar... 2 hours later. Nu, čia į lanką yra pataikyt iššūkėlis. Davai! You better love it! Liko 4 metimai ir Dovydas pralaimės šį sezoną. 3 metimai. Ne. Ką, liko 2 metimai. Ir lemiamas. Pasiruošęs?
tas video buvo pašlapiausias. Va? Ir va. Tai ką, draugai, ačiū, kad žiūrėjot šitą video. Sezonas ketvirtas yra uždarytas. Laimėjau ir vėl aš. 2-2, bendra serija. Palaimėtojas jūsų ekranuose. Su jūs buvo Autorepublik, Dovy. Ačiū, kad žiūrėjot ir sustiksim. Iki kito video.